manau, kad tai vienareikšmiškai mano tėtis. Nuo mažens vaikščiau į varžybas jo, tiek ekrane, kai žaidė, tiek ūsienį. Tikrai patiko nuo mažų dienų, su kamoliu buvau, o atvedė tai irgi tėtis. Pas pirmą trenerį Juozą Aleksą, buvau pas vyresnius, Panevėžy, pas 2002 metus. Ir taip ir viskas prasidėjo, kaip ir gimė ta aistra futbolui tiek ten, tiek čia dabar, kiek esu čia. Kiek aš jį stebėdavau, jis man patardavo visą nuo mažumės, jis vesdavo į treniruotės, žiūrėdavo mano varžybas, kritikuodavo visada, nebūdavo, kad būdavo ir pagirų, bet ir dažniausiai būdavo kritika, paskatinimai, kad taip, panaip. Tai manau taip, kad jis vienareikšmiškai man tiek morališkai, tiek fiziškai visada padėdavo. Būdavo, mum sakydavo, eikit padavinėti kamuolius, tai aš toks pirmas visada eidavau, man patikdavo žiūrėti tėčio varžybas, kaip jis žaidžia, kaip komandai sekasi, tiesiog visą laiką stebėdavau tiek. Jeigu negalėdavau per kompiuterį, kiek galėdavau, kiek būdavo, tiek visada sekdavau. Tikrai būdo įdomu stebėti tiek ekraną, tiek. Teko iš pradžio, kai buvau pas vyresnius, teko žaisti irgi vidury, nes matė, nežinau, treneris turbūt, kad gerai gal skirstų kamuolį, gal matau aikštę. Tik žaidžiau irgi atraminiu saugu, tiek biškį į vidurį dar labiau paėdavau. Ir tiesiog paskui perėjau į kitą komandą, į sporto internatą. Ir ten viskas prasidėjo, ten kitas treneris, Darius Žindulis, gal pamatė, kad yra potencialas polėjo pozicijai ir taip ir gimė. Labiau, aišku, patiko polėjo pozicijai, nes mušti įvačius kiekvienam turbūt patinka. Žinau, mėgstu prisimti kamuolį, atiduoti saugam, kad jie kurtų žaidimą, pats prašausi į plotą, stebiu aikštelę, įkirtinėjau laisvus plotus, aikštelį bandau surasti kamuolį kiek įmanoma ir toks esu. Gan banaliai skambės, bet buvo Mesis. Žiūrėjau visą laiką Barceloną, Iniesta buvo irgi tas, kuris tikrai patikdavo, kaip jis žaidžia. O mano idealas Mesis, bet ne toks gal žaidimo stilius, kaip Mesio, mano ir Mesio tikrai ne. Iš polėjų tai turbūt Lewandowskis toks, kuris matosi tikrai užbaiginėja taip, kaip reikia užbaigti polėjų ir tiesiog taip jis man tikrai patinka. Pirma išvyka iš visas mano buvo į Italiją. Ten suorganizavo, tai kaip ir sakoma, agentai į Italiją man, bet ten kaip ir viskas buvo gerai, bet susiklostė COVID-o visas atvejis ir teko grįžti atgal į Lietuvą, nes tenais visi užsidarė ir nebegalėjau ten testi, reikėjo grįžti į Lietuvą. Lietuvoje buvo biškį kiek laisviau negu Italijoje, tai nusprendžiau grįžti į Lietuvą, biškį čia pastrenuoti, pažaisti kiek žemesnėje antro lygoje žaidžiau. Ir paskui tėčio draugas pakvietė pastrenuoti už Kalmar ekipą, nes jie suorganizavo ten viską, pabuvau ten savaitę, sužaidžiau draugiškas varžybas ir po tos savaitės jie man kaip ir pasiūlė, jie sako, mes laukiam tavęs, jeigu tu sutiksi pereiti, mes tikrai lauksim tavęs ir man teko paskui išvažiuoti į Italiją vėl atgal, nes manęs irgi vėl ten laukė, bet ten irgi vėl nesusiklostė dėl registracijos viskas ir teko pasirinkti grįžti į Švediją, nes čia manęs laukė, geros buvo sąlygos, tiesiog tobulos ir viskas. Kalmar tikrai kaip organizacija, kaip visas štabas, kaip visa akademija yra tikrai nuostabi, turi puikia infrastruktūra, trenerių štabas tikrai pagirtinas, dirba su tiek žaidėjais, tiek A komanda, kalba nuolat ir visada A komandas treneriai žiūri, stebi tave, kaip tu žaidi, kaip tobulėji, kaip treniruojasi, visą procesą žiūri ir tikrai žaidėjų tobulos sąlygos ten Švedijoje dirbti ir tobulėti kaip žaidėjai. Jo, tikrai buvo sunku iš pradžių, tiek kalbos barjeras, tiek kiti žaidėjai, kita aplinka, teko priprasti, tiek psichologiškai tikrai nėra lengva, kai nesiseka treniruotėse ar dar kažkas būna sunkių momentų, bet būdavo tėvai šalia, tikrai jie padėdavo, nuramindavo, kad viskas čia ateis, reikia priprasti, nauja aplinka,
O kai pripratau, tikrai nebuvo sunku, komanda priėmė tikrai šiltai, nebuvo, kad ten varinėtų vien. Priėmė, kalbėjo, kaip sekasi, kaip kas rūpinosi, kaip čia sekasi Lietuvoj ir tikrai padėjo patobulėti kaip žaidėjui tenais. Nu, lygio skirtumas tikrai skiriasi, nes ten viskas greičiau, visko nori greičiau už tavęs, nori, kad tu atsidenginėtum, kad tu bėgtum, kad atiminėtum. Fiziškas žaidimas ten tikrai yra, fizinė kova tikrai ten nėra vietos, kur pagalvoti, turi greitai mąstyti. Nu, jaunimo komanda biškai skiriasi, negu ten žaistum su vyresniais. Kai treniruojasi su A komanda, jaučiasi tas lygis, kad reikia dar tobulėti, dar dirbti, kad pasiektum tą maksimumą, ką gali. Pasikviečia tiek į treniruotės, būnu dažnai treniruotėse su A komanda, ir pakalbam su treneriu, tiek asistentu jo, kad tikrai mato jo potencialą, bet reikia tikrai tobulėti. Reikia fizinių kondicijų gerų, kad būtum A žaidėjo komandos. Paskui reikia tiek techniškai, tiek, kaip čia pasakius, morališkai būti stipriam. Ir tiesiog taip, bet jam mato mane irgi potencialą. Tiesiog sako, tu turi dirbti kiekvieną kartą treniruotėse, kiekvieną kartą varžybose, maksimumą savęs atiduoti ir tada matysim, kaip bus ateityje. Pirmą kartą buvau stovykloje, 3 dienų Kaune pakvietė mane ir tikrai padarė įspūdį kaip žmogus, nes tikrai turėjo įspūdingą karjerą, aš domėjausi, žinau, kur važiuoju. Tikrai buvo smagus susipažinti su treneriu štabu, su treneriu Valdu. Tikrai paliko įspūdį kaip žmogus, kaip reiklus žmogus, kaip ir treneris reiklus. Nebuvo taip, kad išgazdino ar kažkas buvo, bet tikrai motyvavo visada, kad reikia spausti iš savęs maksimumą. Tikrai buvo nelauktas, nesitikėjau iš tikro. Buvo malonu, kai išgirdau, kad būsiu pakviestas į stovyklą, dar čia oficialios varžybos bus. Buvo iškart smagu pagalvoti, kaip čia viskas vyks, kaip visą virtuvę iš vidaus. Tai tikrai malonu, matysim, reikia dirbti. Kaip sakė treneris, kad reikia daug dirbti, kad pasiekti tą maksimumą lygį, o nežinau, kaip bus. Tikrai pažiūrėsime, dirbu link to, kad debiutuoti ar kažkas to.